Nu ką, sveiki bičiuliai. Pirmoji diena borai. Tai lietai saulė. Labai įdomiai. Nu bet ką. Atvažiavau čia iki kavinukės, susimontavau biškį dalykų ir įsikėliau vlogą. Tai jau bent čia greitis normalesnis buvo. Ir pavyko įsinuomoti motorolerį. Šeimininkės draugė mane čia pavežiojo po salą į vieną vietą, į kitą vietą, tai vienur sulūžė motoroleriai, kitur neturi. Tai pavyko gauti, šiaip visai naujas, tik tais 400 km šitom mopkiai, 50 kubikų, tai jau jaučiasi, kad tikrai silpnesnis, kurį turėjau tahyti, bet gerai, čia daug neprilakstysi. O, kalniuko debesiukas. Jo, tai kaina gavosi vienai dienai 37 eurai, tai skaityčiau, kad tikrai nepigu. Realiai 10 eurų brangiau negu Tahiti. Bet jeigu, tarkime, iš kokio avis nuomotis, na, ta bendrovė nuomos, tai tenais iš viso dar daugiau būtų 57 eurai, neklystų dienai. Tai, jo, bora. Nu, visas pagrindinis kelias eina aplinkui salą, beveik perimetrų. Tolumoje nauji namukai, tūkstantiniai statomi. Jo. O šiaip tais, jo, vat yra kalniukas, toks vienas visai gražus, bet sakė, tenais reikia įrangos ir virvių, tai taip paprastai su batais neužlipsi, kaip kažkokį žygelį. Bet yra ir kitokių kalniukų. Kur galima aplinkui pažygiuot, pavaikščiot, na, bet vis tiek Bora yra vandens pasaulis čianais ir pagrindinės pramogos tai yra viskas yra ant vandens, baidarės, vandens motociklai, nardymas ir ant vandens ir po vandeniu. Pagrindinės pramogos, o kas liečia salą pačią, tai maistas iš tiesų. Valgyt, ragaut maistą, šviežią maistą ir ilsėtis. Čia daugiausiai žmonės to ir atskrenda ir šiaip jo, vat, valgiau tokį patiekaliuką, 3 kiaušiniai ir šoninės biški, tai šito patiekalo kaina gavosi 7,5 euro. Maikutės, kaip marškinėliai, kaip suvenyrai, po 25 eurus, tai nesakyčiau, kad kosmosas. Magnetu kaip biški kosmosas, po 17 eurų už vienetą, tai gal rasiu kur pigiau. O šiaip tais jo, aplink salą. Apvažiuoti Google Maps'as rodo 44 minutės, tai tikrai nėra daug. Ir salelę galima greit apvažiuoti, tai manau, tą galim dabar padaryti, tai po truputį. Kas įdomesnio galėsi staptelti, pasižiūrėti, vanduo visur skaidrus, bet sakau, šiandien toksai orelis apsiniauka, tai net nelabai yra ūpo šokti į tą vandenį. Bet gal paskui vėliau žiūrėsim. Dabar galim biškį pasivažinėti. Namukai
procese, statomi nauji. Tai jo, kaip ir minėjau ankstesniam vloge, kad va tokie va apartamentai ant vandens dažniausiai startuoja nuo 1000, nu taip ir juda iki 3-4000 dolerių už naktį, tai priklausomai. Prabangus dalykas, o ten va kažkas dar geriau gyveno savo ramiai jachtai. Na bet pačių šiukšlių taip labai nesimato. Tvarkinga, gal sakyčiau, Tahitis labiau tvarkingesnis ir labiau išvystytas, bet iš kitos pusės nėra kur norėt. Boro Boro, kai tokia mažytė salytė, tai vienyje jau resursų turėti yra problema. Čia turbūt pasistatyti kokį namą ir gauti medienos jau yra reikalų. Ar kad ir persidažyti tvorą, turi jau ieškot, kur nusipirkti dažų ar šiaip statybinių medžiagų. Šiaip, kai viskas maža, tai toksai labiau izoliuotas. Toks labiau izoliuotas esi nuo viso pasaulio, tai logiška, kad Tahitis, kai didesnė sala, tai labiau gal išsivyščius. Kad ir kaip keista, o čia dar gražesnis paplūdimys, nice. Kad ir kaip keista, iš tiesų sala tokia maža, bet labiau vyrauja automobilių nuoma negu motorolerių. Rautuvėlės, paprastos tokios. Viskas labai paprasta, kuklu. Tikrai jokių fancy dalykų. Gal kaip mes kartais įsivaizduojam šitą Bora Bora. Kaip ir sakau, švaresnė ir tvarkingesnė Indonezija. Su europiečiais ir europietiškom kainom. Nu ne, negaliu sakyti, kad su europiečiais. Vietiniai tikrai žymiai linksmesni ir šiltesni žmonės. Tai tikrai šiltesni už europiečius, tai negaliu lyginti su europiečiais, bet kainos jo, europinės. Čia irgi atrodo, matosi šitų namukų kompleksas, bet atrodo visas merdi ir visas tušės. Jo. Visiškai. Toksai primiręs ir matyt, ne visą laiką šitas verslas klesti ir gyvuoja. Ten tolumoje kitos salelė. Toje salelė irgi matau tų namukų. Ne viskas gražu kaip iš paveiksliuko. Ne, nu gamta tai tikrai žiauri graži. Čia nieko negali sakyti. Vanduo perfect. Dangus, medžiai, pasaka. Bet jo, vietiniam čianais išgyventi, tai tik tais turizmas ir tik tais žvejyba turbūt belieka. Dar vienas visiškai miręs kompleksas viešbutuko. Jokios gyvos dvasios. Tai jo. Važiuojam toliau, dar net salos neįpusėjau. Na jo, 5 kubikų motorolerį lengviau valdyti negu 125. Vien svoris patogesnis, tai aišku greičio mažiau, bet iš kitos pusės stabiliau laikais ir patogiau filmuoti. Yra pliusų su 5 kubikų. Šiukšlynas. Nu, smagu, kad
turi savo, savo šiukšlyną, bet kur bet ką nemėto. Čia irgi atitinkamai renkasi mašinų laužas ir panašiai. Šiaip valkataujančio šunų nemažai. Ir Tahiti buvo tų šunų, ir čianais yra, tai jo. Ir jie tokie drąsūs, nebijo nei jokio triukšmo, nei motorolerių, nei automobilio. Guli savo ant kelio ramiai, niekad nežinai, kada iššoks po ratais, tai reikia atsargiai. Na, ten priešais kita sala. Ten jau matosi irgi daug tų namukų. Jie turbūt gyvesni. Sunku pasakyti. Kurios jos privačios, beveik, jo, nemažai privačių tų salų yra. Bet jau, turbūt savininkai pasirūpina, jeigu atskrendi Bora Bora, tave nusiplūdo tenais, pačiam rūpintis jau nebereikia. Kai moki 1000 eurų už naktį, tai jau pasirūpina tavo atvykimu į namuką. Taip, kalbant apie tokius biudžetiškesnius dalykus, aš atsimenu, kai 17-18 metais dirbau Gedimino Jurevičio studijoje ir kažkaip tiesiog užmačiau kelialapį į Bora Bora, bet apgyvendinimas buvo ne kažkokiuose apartamentuose, o palapiniai. Palapiniai, ten gal 10 dienų, gal 800 eurų ar kažkas tokio. Ir dabar, kai ieškausi čianais, kur gyventi, ir vėl radau, kad ta prasme galima Borai Borai ten už naktį kažkas tarp 50, kažkas apie 50 eurų, gal biški daugiau sumokėti, tai tu gauni palapinę, ten su čiužiniu viską, o jau kas liečia ten tualetus, dušus ir virtuvėlę, tai yra bendros tokios patalpėlės, visiems, nu, realiai kaip kempingas, kažkas tokio. Bet realiai gali Bora Bora atskristi ir varyti palapinę gyventi, tai yra ir tokia opcija. Bet aš taip važiuoju, tai tikrai būtų įmanoma čia kažkur tikrai nusimest palapinę ir nemanau, kad kažkas išvytų iš tiesų. Tai net galima, manau, į Bora Bora išskristi be jokio bookingo, be jokios rezervacijos, nes aš kai skridau čianais, tai manęs Kinijoje tik tais paklausė, kada aš grįšiu atgal, nes Kinijoje, nuo Kinijos jau į Oklandą ir iš Oklandą į čianais buvo New Zealand Airlines oro linijos ir jie paklausė, kada aš išskrendu iš Tahičių, iš Polinezijos. Tai pasakiau datą, bet niekas manęs net čianais Polinezijoje, kai skridau lėktuve, davė tokį lapuką užpildyti. Bet tenais nebuvo jokio prašymo nurodyti adreso. Prašė nurodyti, kokius apartamentus tu nuomuojas, ar tai privatus namas, ar jachtą, kad tu gali gyventi. Nu, čia populiaru, kažkas nuomuojasi jachtą ir jachtoje gyvena. Ar apartamentai, ar butas, ar va, ta pati palapinė, nu, panašiai. Tai koks tipas tavo gyvenamosios vietos, bet nebuvo jokių prašymų nurodyti datos ar nurodyti adreso, nieko. Tai realiai gali skristi Bora Bora be plano. Aišku, atgalinį biletą gal ir gerai turėti, jeigu paprašytų. Bet dėl lokacijos, tai niekas nieko. Tai vat, realiai turbūt atskristum su palapinė kompaktiškai, susipakavęs bagažį ir galėtum įsinuomot motorolerį ir
stovyklauti skirtingose vietose ir nemanau, kad kažkas tau kažką sakytų. Tai va. O šiaip buvo kas įdomu, čionais borai visur taip. Visi kateriai, visi vandens motociklai, viskas, kas yra vandenyje, yra pakelta. Štai va, ant tokių dviejų sraigtų, šiaip visai protingai padaryta. Ir viskas yra pakelta virš vandens. Tai vat nežinau kodėl, nes, nu aš suprantu, yra potviniai atoslogiai, kaip ir kiekvieno pasaulio vietoj. Bet aš niekur nemačiau tokios va sistemos, kad pakelt vandens transporto priemonę iš vandens. Ir kodėl jie tą daro, nu tipo, sūrus vanduo saugo savo katerį, bet nu visi palieka savo jachtas, katerius, vandens motociklus, nu vandenyje užinkaruotus. Bet čia va yra būtent taip va pakelta. Reikės vietinių paklausti, kame bairis šiandien, kodėl jie taip daro. Nes iš tiesai va tokie net parkai, tokių pilna ir visi, viskas pakelta ore, kabo. Nu ką, toliau važiuojam. Jau man atrodo, nedaug liko. Nu bent iki mano namų. Jo, visai nedaug. Man čia va, mano kažkur čia namai. Kelias vietomis geras, vietomis toks dabėtas, čia tai labai geras. Bet šitoj va pakrantės pusėj, toj vakariniai, tai beveik jokio eismo nėra ir veiksmo nėra, tai realiai tik tais namukai. O va rytuose, kairiai pusėj, tai ir visokie bariukai, ir degalinės, ir bankai, ir parduotuvės, tai visa gyvybė kairiai pusėj. Va matot, visi kateriai pakelti. Čia irgi tos rogės pastatytos. Va, čia ir mano namukas. Šitas kampinis. O tokį vaizdą turiu pro langą. Nėra tai blogai. Niekad nemačiau, kaip manga ant medžio auga. Geras. Pačiupinau dar tokį kietokį. Atvykau į kitą vietą, pasigūglinau, radau čia tokį restoranėlį, kuris randasi ant vandens. Atrodo labai gerai. Ta zona uždaryta, bet čia nais lieptas atviras. Plaukia dingiai. Dingis tai yra motorinė tokia pripučiama paprasta valtelė, kuri yra štai va, tokių katamaranų ar jachtų. Nes kadangi yra per seklų, pati jachta ar katamaranas negali priplaukti prie kranto, tai kiekviena jį turi tokią va, valtelę su motoriuku nedidelę, kad galėtų patogiai priplaukti, kuriems reikia. Tai matomai čia savo atplaukė hebrytė čilina ilsisi. Kadangi, sakė, virtuvė uždaryta, tai pasiėmiau kabutės ir žiedų kalmarų. Jo, bet atrodo tikrai ekskluzyviai. Tai palauksiu, aš kaip tik pasižiūrėjau, kur geriausia būtų surasti restoraną ar dar kažką, kad pamatyti saulėlydį, nes tiesiai į vakarus. Tai panašu, kad gerai vietelį įsirinkau. Šiaip taip pat įdomus faktas apie Bora Bora, pati kaip ir save sala irgi neturi jokių nuodingų gyvių, nei gyvačių, nei vorų, nieko. Tai kaip ir pačioje saloje saugu keliauti ir tyrinėti. Aišku, kas liečia vandenį, tai taip yra ryklių, yra rajų ir, nu, yra truputį daugiau pavojų. Bet pačioje saloje, tai jo, iš tiesų kaip ir Zelandijoje, pilnai saugu, kas yra pakankamai reta, o tokiose tropinėse kraštuose vis kažkas būna tokio nuodingo, bet čionais nieko. Taip pat yra ir antro pasaulinio karo palikimų, tai, nu, bunkerių ir panašiai, nes čionais amerikiečiai laikė apie, ta prasme, čia buvo apie 6000 kareivių ir Amerika taip pat laikė savo čionais atsargas visokias, amuniciją, tai apie 6000 jo čionais kareivių gyveno ir yra
lyg ir patrankų, ir bunkerių. Tai manau, dar reikės apsižvalgyti, pasižiūrėti. Ir Bora Bora tik tais 10 tūkstančių gyventojų. Tai labai kukliai, labai mažai. Tai tas jaučiasi, iš tiesų nėra to kažkokių spuščių gatvėse. Gatvėje vieninteliai savo ramiai važiuoja, tai irgi toksai atsipalaidavimas. Na, turbūt čia mano 30-mečio gimtadienio proga, dovanėlė savo. Ne, šiaip tai jeigu taip iš Lietuvos, tai nežinau, ar skrėčiau brangu. Bet iš Zelandijos tikrai galima. Turėtum niekad iš Oklandų yra tiesiog neskrydis ir galima pigiau negu iki 400 eurų susisukti su skrydžiu. Ir skrydis beveik 5 valandos iš Oklandų. Tai visai gerai. O iš Lietuvos turbūt būtų koksai pusantros paros, gal net 2 paros. Nu, priklauso, ant kiek biletas pigus ar brangus. Sutemo, saulutė nusileido, šiaip žiauri gražus saulėlydis buvo. Dabar ir laivelis kažkoks kruizinis tolumoje plaukia. Čia katamaranas įsižiebė savo stiebą. Gerai atrodo. Fani, dabar ir žmonių daugiau susirinko. Jau pilnas ją klubas. Įjungia šviesas, tai žuvis panašu, kad eina į šviesą, tai visos susirinkusios ir tupi ten. Ne, šiaip tai žiauri fainai. Gera muzikėlė groja, tokia relax. Ir pilnatis šviečia. Aišku, nebūtų pilnaties, tai geriau žvaigždės matytųsi, nes jis tiek su vidury vandenynu, tai šiandien turėtų žvaigždės gerai matytis labai. Bet tikrai nesu pilnu mėnuliu. Vėjas irgi nurimo, dar diena buvo. Dabar jau viskas tyku ramu. Nesitikėjau, kad čia tokį užtaikysiu, bet gali būti dėl mėnulio, nes dabar yra pilnatis, tai gali būti, kad švenčia jie mėnulio pilnatį. Daug kur pasaulyje švenčiama šitą progą kartą per mėnesį, tai būna su būgnais ir panašiai, tai čia kažkas panašaus. Arba tiesiog užtaiko ant savaitgalio kažkokios šventės, tai
Buvo fani, fani. Bet vis tiek grįžau namo, reikia montuoti vlogelį. Jų pabaiga. Ir viskas jau po pirmos nakties užtenka. Pasižiūrėjau turų, žvejybos, nardymo, panašiai, tai pabandysiu gal šiom dienom kažką pasižiūrėti, įdomesnio, ką dar nuveikti. Ir jo, ir to reikės pakelti droną. Jo, šiandien nepasėmė droną, tai nieko neskraidžiau ir to reikės paskraidyti truputį, pasižiūrėti, kaip kas. Svarbu, kad nelytų ir bus gerai. Tai ačiū, kad žiūrėt, jei patiko vlogas, paprenumeruokit, aš toliau šiandien šildausi. Bet dar kondicionierius nejungiu, ne tiek karšta. Žodžiu, visiems geros dienos, iki rytojus. Someday soon, I'm gonna make it.